septyniais procentais žaidėjas ta, kad žaidžia Bryce, prospėjimui, jeigu. Mes virš ten. Ai, mes viešai. Taip pat. Konkretnim vidumistrum stengsiu, že prosto, nu, buvo kvais, o tai sėmė savo ego. A jak to zvien, že to bavinti barzį, pop, dvien, či punk, či tam funk, či soul, či R&B, nu, nevažno tam. To nėra, žinai, nu, taki žečių, kada prosto robiš to, co tave podobasi, i nepovtažaš, co tave raspodobalasi, i dalje šukas, co tave ješi, spodobasi, nu, prišlasi, i taki zi progres, ta.